very tough game, point to point from beginning to the end. And somehow we got the control and we got that one. We got the control of the game and we was up, you know, like, but it was so close. One, two shots there, and it could be different. Any questions, Klausel? When you come in a new team, did you make any changes in offense and defense? Yeah, of course, like, why else they brought me here? Like, if you change the goats, I just got sacked in November from VTB club in Estonia. New goats came because to make changes. Same over here. If I would keep everything the same, there is no purpose to change the goats. Actually, there isn't much because I think Nikola did a good job. You know, just sometimes you need a little bit and then things turn around. I change a little bit this and then that's it. You know, but it's, come on, it's one game. I have been here less than 2 weeks, so... Come on, let's see in May what situation we are. Nu ką, iš tikrųjų galbūt net ir pats buvau šiandien įsitempęs šiek tiek, gal ir per daug. Ne tai, kad įsitempęs, bet žinau, kokios laukia rungtynės. Šiandien rytiniai treniruotėje sakiau, man tinka šiandieną plus vienas prieš Dzūkus. Plus vienas. Kodėl? Todėl, kad jie paėmė 4 naujus žaidėjus. Ir visi 4 nauji žaidėjai starto 5. Tai yra visiškai kita nauja komanda, plus prie būsio prisidėjo 4 nauji žaidėjai. Ir tikrai pakankamai normalaus gero lygio, kur šiandien mums pridarė rūpiščių. Plus naujas treneris. Kad ateina naujas treneris, vis tiek ta emocija, visai kitas vidinis tas variklis atsiranda. Taip, jie tikrai žaidė su tokia, nu, su noru laimėti ir kabinosi labai stipriai tą pergalę. Be abejo. Mes galėjom šiandien tą padaryti, galėjom išnešti sveiką kailį, bet padarėm visiškai kvailas klaidas, kokias mes darėm ir rungtynė, jeigu ką buvom susitarę. Ir nuo Petrilevičius veržiasi, metą 2+1, net tokie stebuklingi dalykai, mūsų 4 numerį lyg žino, vieną išleidė, vienas tą pačią klaidą daro, kitą išleidė, tas kitas tą pačią klaidą daro. Tai tokios rungtynės koncentracijos, plus kvailos baudos. Mes šiandien davėm, aš nežinau, kiek čia jiems mesti, sakom, kokių 10 taškų. Ten. Tai vienas, tai kitas, tai kažkas ten persistengia, prameta, trenkia per rankas, jie nueina, įsimeta 2 taškus. Ir vėl iš naujo, ir vėl ten -2, -3 ir tampėmėms. Tai taip. O iš tikro gaila tokio taško, atrodo, mes tenai išvykose lygiai taip pat ragais nagais graužiam parketą, laimim kažkokią pergalę ir dabar atidavėm tą namuose, nu, tai ką, vėl reikės ragais nagais į priekį žiūrėti. Bet Alytus, tai visiškai kitas Alytus ir dar erzina tokie dalykai, kai pastoviai, nežinau, pakliūni ant tokių momentų, kai tai Sedekerskis nevežė, tai čia dar 4 nauji atvažiuoja. Tikrai nežinai net ko laukto Perio, tai net, nu ką ten vėlgi iš highlightų pažiūri. Tikrai sudėtinga naują komandą priimti. Jie gerai žaidė su Rytu, tai sakau, dabar Alytus visiškai kitas Alytus. Tikrai, Petis, taip, tai va. Tai va tokie va momentai truputį erzina. Nu, žinom, dėl ko pralaimėjom. Tikrai galėjom laimėti, jokių būdų Dzūkus čia, kaip kam nori atrodyti, čia namuose Dzūkai, ten jie kelinti, ten 8, o jūs čia 5, mes ten privalėjom gal kažką čia laimėti, 10, 15, 20, pamirškit tokius dalykus. Lietuvos krepšinio lyga dabar yra, nėra ką ant 3 raidžių pasiūsti. Tikrai rimtas priešininkas, visi stiprinasi, žiūrėkit, perka, atiduoda, netinka, vėl kitas žaidėjas atvažiuoja ir...
Bet, nu, tik tai erzina, kad dėjom žingsnį atgal su tom baudom kvailom. Nu, visiškai, nežinau, ta koncentracija tokia, paleisdavom save. Aišku, nekryto mums šiandien laisvi metimai, galbūt. Kai kuriem žaidėjom, kuriem prieš tai ėjosi, sakykim, šiandien, nu, ne tai buvo ir iš pokrepšio prametimai tokie net stebuklingi atrodo ir visa kita, bet nu, darysim išvadas kažkokias, tai darysim išvadas. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.